Sveiki video blogo žiūrovai. Šiandien prasideda nauja savaitė, pirmadienio rytas. Ir mes, kaip ir tikri mokiniai, lekiam į mokyklą, ne? Taip. Monika online mokosi, Dovydas, tikėkimės, dar ilgai paeis gyvai. Tai dabar lekiam ant 8 ryto į jo mokyklą. Iš tikrųjų, daug tų reikalų. Vaikai, bondas. Tai šiek tiek atsiliekam nuo grafiko, bet manau, kad Vilnius tikrai pakankamai tuščias. Nors po rugsėjo pirmos pasijautė tie visi kamščiai, pasijautė, kad vis dėlto pas mus pagrindinis tas toks rodiklis, nu, prie ko reikia ryštis, tai mokykla. Štai nebereikalas sakau, kad rugsėjo pirma tai yra kaip nauji metai. Šita savaitė labai paprasta. Rytoj ir šiandien filmuoju inovacijų DNR laidai. Rūpinosi Bunastos kritusiais pardavimais Lenkijoje. Tada važiuoju rūpinosi klientų aptarnavimų kokybę Lenkijoje. Pakeliui tikiuosi, kad suderinsim puikių video su pašnekovais, kurie, man atrodo, žmonės įdomus, turi ką pasakyti ir gali mum kažką pasakyti. Tai jeigu jie pakeliui sutiks, tai mes juos dar būtinai pasifilmuosim. Tai šita savaitė tikrai įdomi, daug numatanti. Ir žiūrėsim, kas iš to gausis. Pasibaigėm filmavimus. Nei daug, nei ilgai. Užtrukom iki... Dabar yra be 15:06. Aš atvažiavau čia po 8, gal 15. Tai vat 10 darbo valandų atidirbta, atfilmuota, bet laidos bus labai geros. Todėl kviečiu visi žiūrėti Lietuvos ryto televiziją ir palaikyti mūsų inovacijų DNR laidą. Nes ten tik tai ir kalba apie inovacijas. Trumpai papasakosiu, ką sugalvojau su krentančiais pardavimais. Tai reiškia, išsifiltravau įmonės, kurios pas mane dirbo su mumis kovo mėnesį ir kurios nedirba su mumis rugpjūčio mėnesį. Paėmiau, kurios didžiausią dalį pirko, tai pavyzdžiui, Lenkijoje gavosi 45 įmonės, Lietuvoje gavosi 5 įmonės ir pasiūliau, kad padarytumėm jiem akciją ir įsipareigojimą. Tai yra duotumėm 40% nuolaidą būtent nuo rugsėjo mėnesio sąskaitos, bet neduotumėm, kaip čia kainos sumažinimo, bet duotumėm kreditinę sąskaitą. Ką jiem tai duos? Dažnai mūsų vežėjai savo, kaip čia, išlaidas susijusios su sienos skirtimu perstato savo klientam, tai yra krovinio savininkam. Tai jiem yra labai naudinga, nes jie parodys, kad Bunastai mokėjo 1, o iš tikrųjų mokės 0,6, nes 40% nuolaida. Tai šitą dalyką ir paprašiau vadovo apskambinti. Tai Vilniuje skambina man pardavimų vadovas, Lenkijoje skambina mano Agnieška Žorovska, tai Lenkijos įmonės vadovė, nebe pardavimai, o vadovė ir bando pasiūlyti šitą akciją ir aiškintis, kas yra. Nes man toks įtarimas, kad nedadirba mūsų pardavėjai, ypač Lenkijoje, neturi kontakto su Lenkijos įmonėm ir jos kažkur tai migruoja pas tuos, kurie turi kontaktą. Tai va tokie darbai aktualūs, sunkus, reikia įkalbėti, kad sąrašas atsirastų, reikia įkalbėti, kad skambintų, paskui sako, sunku skambinti, nekelia ragelio, tai dar reikia, kad ieškotų numerių. Ir gal net aš pasidarysiu kokius 5 skambučius kontrolinius, kad žinočiau tiek į Lietuvą, tiek į Lenkiją, kad žinočiau, kokia yra situacija. Ir pasidalinsiu, kaip man sekėsi. Išdrįsiu paskambinti ar neįdomu. Verslo angelų tokiam susirinkime. Šiandien buvo valdyba renkama. Buvo toks mažas networkingas. Dabar turėsim pranešėją. Tai reikia susijęst, pasikalbėt, paklausyt. Ir judėsiu rūpintis vaikais. Ilgoka šiandien dienelė, nelengva. Sprendžiu vis dar su pardavimais klausimus, kas yra susijęs su Lenkija. Aplamai nusprendžiau fokusuotis tik tai ant Lenkijos. Kol kas Lietuvą paliksiu Dainiui, mūsų pardavimo vadovui, tik jis sprendžiasi. O aš vyksiu į Lenkiją, imsiu klientų sąrašus, žiūrėsiu, kas krito per klientus. Paprašiau Lenkijos vadovės apskambinti, tikiuosi, kad jai pavyko. Penktadienį susirinksiu atsiliepimus. Tada iš naujo gal pats padarysiu kažkokius kontrolinius, galbūt net taip pačiai grupė, kad jaukingai nepasirodome, bet naujiem. Aiškinsimės, kas ten per priežastys. Įvairių priežasčių gali būti. Gali būti, kad, pavyzdžiui, nekomunikuoja mūsų pardavimo žmonės su klientais
kai jie neturi ryšio tokio artimo, ar ne, ir ten ateina konkurentas, siūlo super žemą kainą ir jie išeina. Vienas variantas gali būti, aš šitaip trumpinu, ar ne. Kitas variantas gali būti, kad tiesiog blogai aptarnaujam ir neturi mūsų klientai tokio satisfactiono. Irgi gali būti. Trečias dalykas gali būti, kad tiesiog dėl Baltarusijos tikrinimų pasienyje Lenkai iš vis nustojo važiuoti per tą pasienį ir tiesiog pradėjo tuos pačius krovinius išvežinėti kitos kompanijos ir jie tiesiog ne mūsų sąraše arba dirba per mūsų konkurentą. Tai šitas dalykus reikia pasitikrinti, daug suvalgia energijos šitas dalykas. Dabar paskutinis mano susitikimas tai buvo Litbano verslo angelų bendruomenės susirinkimas, kažkaip labai gražiai šiandien Vladas Lašas susireiškė. Neatsimenu, kaip jie ten sako, bet žodžiu, Litbanas tai yra Lietuvos verslo angelų bendruomenė, kur susirenka angelai, kurie gali investuoti, kur ateina verslai, į kuriuos reikia investuoti. Tai buvo ten formalumai, tai yra valdybų rinkimai, buvo pranešėjas Robertas Dargis, tai yra Eika ir buvęs Lietuvos pramonės konfederacijos vadovas, šiaip stiprus žmogus, ar ne, vis dėlto 30 metų daro tą tokį statybinį stiprų verslą ir ta Eika tai tikrai kompanija, nu, tikrai stipri Lietuvoj. Tai jisai paskaitė tokį mažą pranešimuką, smagu buvo jo paklausyti, bet po to tai buvo pitchai. Pitchai buvo pirmas startupas, tai buvo kariniai technikai nustatyti skirtas startuolis, reiškia appsas, kurio pagalba iš palydovo krašto apsauga ar kariuomenė gali nustatyti, nu, kaip rodo, žinot, tuose Jameso Bondo filmuose gali nustatyti, kokia yra karinė technika, kokio tas lokacijos stovi, ten modelius identifikuoja dirbtinis intelektas ir taip toliau. Antras startuolis buvo, dabar pabandysiu prisiminti, antras startuolis buvo apie mediciną, tai reiškia startuolis iš kraujo tyrimų ir daktaro konsultacijos, appsą tave konsultuoja, mėnesinis 15 eurų prenumerata kainuoja, per mėnesį 15 eurų prenumerata, nelabai man toksai. Šiaip savo tada buvo Sign on Tap, tai yra man labai gerai pažįstamas startuolis, jis yra mūsų transporto inovacijų asociacijoje, tai yra rimtas išradimas, kur mes pasirašinėjom, jeigu ėmėt, kada mašiną remontavo Tokviloj, jie yra, Seagate jie yra, galbūt net Telioj, man atrodo, kad jau jos naudoja, bet šiaip medicinoje jie labai per COVID-ą pasitvirtino, kur nebuvo galima liesti ten tų popierių, tai galima buvo ateiti tiesiog pirštų pasirašyti. Aš, pavyzdžiui, jį esu matęs pas Roką, mano draugas Spa Vilnius viešbutyje Druskininkuose. Tada buvo startuolis, kuris, reiškia, mažina CO2 išmetamųjų dalelių kiekį aplinkoj, duodamas tokenus, tai reiškia pinigėlius. Šiuos tuos pinigėlius galima išleisti jo partnerių parduotuvėse ir įsigyti prekių su ypatingom nuolaidom. Tik tai nesupratau, ar tuos tokenus nuolaidį gali išnaudoti, ar tais tokenais gali atsiskaitinėti, nu žodžiu, tais virtualiais pinigėliais jo. Tai toks buvo, paskui dar vienas buvo startuolis, kuris blepa nei velnio, nesupratau, kuo jisai užsiima. Jisai startuolis, kur kažkoks kaip appsas, kaip CRM'as, nesupratau. Šiaip iš tikrųjų šlubuoja mano anglų kalba, ypač kai diena va tokia tūsankia kaip šiandien, kada aš esu visiškai nusikalęs ir pavargęs, aš realiai, nu realiai nesuprantu, ką į angliškai kalba kartais. Gal ir jų kalba tarimas tas toks keistas, bet man labai sunku su anglų, reikėtų labai stiprinti žinias, nes ir klausimų man kyla, ir tie klausimai galėtų padėti tam startuoliui išsirutulioti, nes tokie mano techniniai klausimai, ir aš jų negaliu užduoti. Aš tiesiog pavargęs, nenoriu galvoti anglų kalba, išsijungę smegenis ir viskas, bet gal kažkaip ateityje išsispręsiu tą problemą su anglų kalba, nes jos kuo toliau, tuo daugiau reikia. Buvo ten mano draugas, vienas iš Changer klubo, Kirill Golub, tai mes su juo biški rusiškai pakalbėjom, bet ir jisai ten tarpusavy su visais kalba angliškai, tai kai nori sukalbėtis bendrai su visais, tai nori kalbėtis angliškai, tai vat anglų kalba, nu, sudėtinga. Viskas, lėkiu, pasikečiu savo vaikus, išsivešiu kažkur tai vakarienės, norisi ir juos biški pamiluot, nes Jana Lenkijoje dirba, daug ten turi reikalų, o man norisi kažkaip, kad tie mano vaikai irgi, nu, jaustųsi mylimi, reikalingi, tai išsivešiu, Monika sakė, bubble tea nori, tai išsivešiu pamaitinti kur nors skaniai. Nu, su mano banda nusprendėm, kad varysim į Grill Londoną.
Monika išsiderėjo su Dovidu, kad apsikeist vietom. Tai va, Dovidas telpa netgi ir Dovidas net gale telpa. Yra tam į 8 pakankamai tas vietos. Atvažiavom į Grill Londoną ir didžiausia eilė. O nesinori nei naktį valgyti, nei labai užsivakaroti, nes vaikam reikia eiti miegoti. Ir rytoj mums anksti keltis. Mes su Dovidu į mokyklą išvažiuojam po 7 maždaug 20. Tai reikia išsimiegoti, einam dabar keičiam planą. Monika vadovauja mums dabar planai. Sakė, jei viskas tinka, tai... Jo, aš tik noriu buvo valtybą, svarbiausiai. Grįžomės į Grill London ir, kaip sakant, pasimaitinsim. Gerai prieš nakę, ne? Kad tik toj būtum stiprus į mokyklą. Baliamo. Atstovėjom eilę. Bet smagu, kad mergina atėjo į galą eilės ir paklausė, kas sutinka į vidų eit. Ir atėjom ir vidui beveik nėra žmonių visiškai tuš. Prasme, vidui puikiai mes galim čia sėdėti ir džiaugtis gyvenimu. Išėdu iš savo žirnių gatvės į centrą. Iš tikrųjų vis dar užsiimu pardavimais, kritusiais pardavimais, nes pagal mano dabar paskutinius paskaičiavimus, tai Lenkijos apyvarta nukrito 126 tūkstančiais nuo vidutinio rugpjūčio mėnesio. Tai beveik 20 su kiek procentų, tai reikia tvarkytis. Ir man nepatinka operationų ataskaitos. Tai paprašiau finansų vadovės, kad jinai, kadangi dabar jinai svečiuojasi Lenkijoje, tai pakeltų tuos skaičius ir imsim buhalterinius. Tai yra tiesiog, pas mus yra tik tai bėda yra tame, kad, pavyzdžiui, sąskaitoj faktūroj, kurie jau turi apskaitoj, mato tik tai įmonę A ir mato, kad išrašė jiems 10 tūkstančių. O iš tikrųjų toj sąskaitoj yra daugybė paslaugų, daugybė kartų užsakytos tos paslaugos. Tai vat, Nijoliai, reikės biškai pagalvoti, kaip man iš finansų skyriaus gali atiduoti tą statistiką. Nes pas mus, kodėl taip viskas susikerta? Pirmiausia, lietuviškas klientas, tai yra turintis sutartį su UAB Lietuva, gali važiuoti per Lenkiją. Tai gali būti taip, kad Lietuva, pavyzdžiui, priaugo klientais, apyvarta nesikeitė, bet tie klientai, kurie važiavo per Lenkiją, jie sumažino. Dėl to nėra gerai žiūrėti tik tai į apyvartą vadovui, bet reikia ir žiūrėti per kliento vienetą, ar jisai nesumažino savo pirkimų ir taip sekti. Nes gali būti, kad kaip pas mus buvo prieš kelis metus tokia situacija, ir jūs būtinai atkreipkite dėmesį pas save įmonėse, nes pas mane buvo tokia situacija, kad reiškia, mes priaugam 20 tūkstančių, tarkim, per mėnesį, o išeina iš mūsų už 10 tūkstančių. Kitaip sakant, mes per mėnesį priaugdom iš tikrųjų 30 tūkstančių, bet už 10 tūkstančių eurų neišlaikydom klientų. Skaičiai buvo kitokie, bet aš jums tai proporcingai sakau. Tai iš tikrųjų ir šitoj vietoj reikia labai smarkiai paanalizuoti, bet aš priėmiau sprendimą, kad analizuosiu tik tai Lenkijos skaičius ir tik tai va taip vat, reiškia, per kliento vienetą ir per to kliento paslaugas. Nes dar yra koks niuansas, kad pavyzdžiui, mūsų tranzitinės paslaugos į Europą kaina gali būti labai konkurencinga, paslauga labai gera ir pavyzdžiui, tų paslaugų skaičius užaugo ir apyvartoj kliento vienete matysis, kad augimas. O iš tikrųjų, rusiškos, baltarusiškos garantijos paslaugos, jisai galėjo nustoti pirkti, pradėti pirkti pas konkurentus, bet ta paslauga, kad jisai pirko iš rytų atvažiavęs tranzitą po Europą, rodo, kad vis tik jo mašinos buvo rytuose, tai reiškia, jisai turi potencialą pirkti mūsų baltarusišką arba rusišką garantiją. Žodžiu, tai yra nu toksai voratinklis, kurį reikia išpinti ir mum vadovam tikrai reikia dažnai sėdėti ir ilgai painioti, bet kai atpainioji, tai tada gali tiesiog tikslingai, taškiniai pradėti veikti, klausti klientų, klausti darbuotojų, kas atsitiko ir manau, kad turėti gerus rezultatus. Tai, reiškia, padirbėjau dabar čia ofise, lėkiu dabar į Jurex Trinity ofisą Vilniaus gatvėj, kur filmuosim jų podcastą. Labai naujas geras konceptas. Teisininkai pradėjo filmuoti podcastus apie transportą, apie transporto skaitmenizaciją. Nu, ir mane pakvietė kaip ekspertą, kaip pašnekovą tenai pasikalbėti. Tai man iš tikrųjų labai be galo smagu ir aš tikrai prisidedu. Tada turėsiu susirinkimą. Vėliau važiuosim filmuotis ADC Rent, tai yra ADC parkingų verslas, kuris išsiplėtė ir dabar turi automobilių nuomą ir ne bet kokią. Pamatysit, tai yra kažkas tai tokio unikalaus. Tada
aš turiu padirbėti tėčiu, tai yra pagalvoti apie Monikos dantis ir nulėkti pas dantistą. Tada aš einu šiandien į puikų vakarą ir tikiuosi jūs pasiimti kartu su savim. Tai papasakokit komentaruose, kaip jūs dorojate su savo pardavimais. Albert Ginevič, tikrai nemažai pasimokome, .lt savo įmonėje dalinasi apie pardavimus, apie siekius, tai iš tikrųjų ir jūs galite čia pasidalinti, gal bus įdomi jūsų istorija ir susitiksim su video kamerom. Kas ten žino? Tokioj gražioj lokacijoj dar nesu filmavęs ir kiek mes sudėsim kamerų? Tris, ar ne? Turim tris kameras ir labai graži lokacija. Čia Emilija užkūrės viską, ar ne? Tai Trinity Jurex ofisas. Čia turi biblioteką. Čia labai graži vieta, Vilniaus gatvė. Balkonėlis. Kalbėsimės apie ECMR konvenciją ir matysim, kaip mums čia gausis tas. Čia vadinsis podcastas? Tinklalaidė lietuviškai. Ok, go. Nu va, su Trinity Jurexu pasifilmavome, dabar laukia ADC parkingas ir ADC rent įmonės biznis ir pažiūrėsim, ką čia mums papasakos, Hebra. Aš tai čia tik tai raktą esu metęs per skylę, o dabar yra ta skylė iš tos pusės, ar nėra? Čia. Aha, čia reikėjo įmest kaip plovimą gaudau. Nu, vakarėje Vilniai, esu užupį, einu dabar į renginį, Tartlę, tai galima skaiti Lietuvos meno pažinimo galerijoje, vyksta mano draugo Rolando Valiūno, bus pristatoma paroda, ta prasme jisai mecenatas. Tai judu aš link to. Iš tikrųjų, tai nuo Janas daug kartų esu gavęs delnių, kad nu, esu nusivaręs ir va dabar nešuosi rankose dovaną, vyną. Ačiū Žanetai, kad pasirūpino, ką nunešti, nes būčiau visai nesuspėjęs niekur šiandien nieko. Tai gavau daug kartų labai velnių, kad, nu, iš tikrųjų bandau per galvą persiverst ir bandau ir ten suspėti, ir ten suspėti. Ir tai yra tiesa, tai toks sudėtingas. Mano gyvenimo etapas šitas, kada tu nori ir sotos būti, ir kaip sakant, ir pinigų dar turėti. Aš esu, kad šiandien renginys bus, ar bus linksma ar ne. Atbuvau Tartlę, lemba iš tikrųjų, pavargęs esu ir nenoriu tų žmonių matyti. Nors, kad nors galėčiau nors krašteliu jums parodyti, kokie ten žmonės dalyvauja. Jūs tikriausiai mane irgi sudemonizuotumėt ir sakytumėt, o tas iš tikrųjų labai smagu, kad žmogus, tai yra Alex ir Valiūnas partneris, Rolandas Valiūnas, turi tokį hobį, tai yra investuoja kaip filantropas į meno galeriją, kas būsit užupį, tai Tartlę aplankykit meno galeriją, tai yra labai paprastas ir suprantamas menas, netgi ir Tartlė, man atrodo, iš škotų kalbos išvertus, tai reiškia kažkaip meno pažinimas, paprastas meno pažinimas. Bijau suklyst, bet tikrai labai panašiai. Tai yra tiesiog menas mum paprastiem žmonėm. Ir iš tikrųjų smagu, kad jisai superka senus, kaip čia, tarybinius paveikslus, kitaip sakant. Tai yra lietuvių autorių, nu, kadangi mes buvom Tarybų sąjungos dalim, tai automatiškai jie kūrė Tarybų sąjungoje, tai jūs įsivaizduoja, tie paveikslai yra labai tokie konservatyvūs ir ten galima pamatyti daug tokių paslėptų detalių, kas man vyresnės karto šiek tiek žmogui, tai iš tikrųjų labai trigerina ir aš sakau, kad nu, fainai padirbėta. Tai man labai patinka, kad jisai turi tokį savo hobį, aš turiu hobį lenktynės ir tenai traukiu savo draugus ir artimuosius, o jisai turi vat, būtent tokį meno, aišku, jisai yra vyresnis žmogus ir jisai gali sau leisti, nes jisai yra tikrai didelis milijonierius, tai pagal kiekvienam kišeniai, bet iš tikrųjų, ką jisai ten daro ir kaip jisai suburia tų žmonės, tai yra smagu pažiūrėti ir smagu pasiuostyti to. Tai turėkit verslą ir turėkit kažką tai tokios veiklos, kuri jums, kaip sakant, būtų mėla širdžiai ir jungtų jūsų bendruomenę. Nes ir visi darbuotojai Alekso irgi tame dalyvavo ir tikrai labai smagu tą matyti ir girdėti. Dabar yra po 6:15 ir aš varau į Lenkiją. Vakar Jana grįžo apie pusę gal 11, kur turėjo ten daug darbinių susirinkimų,
kur jos, kaip sakant, išvados man irgi duoda tam tikro peno, iš kurio aš galėčiau pasidaryti tam tikras prielaidas ir galėčiau priminėti sprendimus. Čia yra visą laiką taisyklė tokia, kad nu, jeigu nori kažką pasiekti, turi padaryti pats. Tai vat aš dabar susipakuoju ir lėkiu į Bialystoką. Šiandien važiuosiu su I8. Pirmą kartą su I8 važiuoju į Bialystoką. Kodėl taip nusprendžiau, net nežinau. Sunku man pasakyti, bet man taip norėjosi. Aš šiaip iš tikrųjų nesistengiu, kad ten kažkaip tie darbuotojam ar ten pasirodyti per daug kažkaip, ar ten dar kažkaip, bet vat, šiandien man taip norėjosi. Galbūt tokie man gal palengins sunkius sprendimus priimti. Tai įdomu tai, kad dabar rodo mano I8, kad aš galiu nuvažiuoti, yra pusė bako ir galiu nuvažiuoti 162 km. Tai man teks stoti dar kartą į kuro kolonėlę ir piltis kuro. Nes iki Lazdijų yra 140 km, su tais 20 gal ir nesinori davažinėti, nors labai neefektyvu stovinėti. Aš ir taip, kadangi išvedžiau bondą į lauką, tai 15 minučių atsilieku nuo savo suplanuoto grafiko. Nu, nežinau, pagalvosiu. Pažiūrėsiu, kaip mašina elgsis, išvažiavus šiek tiek nu, į greitesnį režimą. Aišku, kad tai bus miestas, nes mano paskui jau Circle K degalinė, kurio aš galiu užsipildi kuro paskutinė, tai čia yra antrakų kelio. Nežinau, pagalvosiu. Lazdijai, nu ką, mane I8 švelniai nustebino. Iš Vilniaus išvažiuojant buvo 168 km, kad aš galiu nuvažiuoti su turimu kuru. O dabar vat esu Lazdijuose, nuvažiavęs 140 km ir galiu dar nuvažiuoti 118. Tai ir vidutinės kuro sąnaudos krito smarkiai, negu po miestą važinėjant. Ir hibridas matyt padarė savo. Tai iš tikrųjų labai labai smagu, dabar aš pilnai užsipilu. Mat vėl autobusiukai atsigavo, verslas vėl klesti, tad kaip viskas eina bangom. Kai nebuvo karantino, buvo daug skrydžių, praktiškai autobusiukai neturėjo darbą, jie buvo visi išnykę, aš jų nemačiau. O dabar, kiekvieną kartą, kai aš atvažiuoju, vis matau vis daugiau autobusėlių paslaugom vis naudojančių žmonių. Tai su autobusėliu nepraliksi be COVID-o testo, tu turi jį nusipirkti, vis tiek viskas kitokių šimčių ten labai smarkiai nėra, bet jeigu žiūrint į tai, kad skrydžių mažai, skrydžiai labai brangus, tai autobusėliu su daiktais daug geriau apsimoka dabar šiuo metu važiuoti. Nu ką, užsipilu kuro, suvaikštau į toletą, mylimam savo Circle K. Lenkijos šiandien mano darbų buvo labai nedaug, bet buvo labai koncentruoti. Visi nukreipti į pardavimus ir į klientų aptarnavimą. Tai klientų aptarnavimas, aš tik taip pasidomėjau, kas buvo. Nelindau, nekeičiau, nieko nemilinau, o su pardavimais aš pasistengiau. Sunku man čia jums paaiškinti, ką aš padariau, bet padariau. Įvedžiau tam 3 klientus eksperimentui, kurio dėka, man atrodo, mes išsiaiškinsim, ar mano pardavėjai yra melagiai, ar mūsų klientai kažką netaip mums sako, ar mes dirbti nemokam. Tai viskas paaiškės jau kitą savaitę. Išrinkau 3 įmonės, kurios dabar seksim nuo pradžios iki galo. Kaip jam sekasi su mūsų paslauga važiuoti, kaip jam pavyksta kirsti sieną, ar turi kokių nors trukdžių ir panašiai. Ir tą dalyką galėsim naudoti tolimesniuose pardavimuose. Tai yra ir pardavėjai grįžę į motivaciją, ir Jolantos operations skyrius, man atrodo, susitvarkys su savo motivacija. Nes dabar yra nu, tikrai daug niuansų, kurie man neleidžia, kaip sakant, ramiai gyventi. Ir, nu tikrai, kol kas labai labai neaišku ir net neaišku, kaip čia tą dalyką sutvarkyti. Nes viskas užsisukame į tokį ratą. Kitaip sakant, mūsų paslauga gali
kirsti Baltarusijos sieną gali kirstis, būti suteikta dviem būdais. Ir vienas būdas yra greitesnis už kitą, ir mes to antro būdo greitesnio šiuo metu klientam neteikiam, vien tik tai dėl to, kad su juo Baltarusija papildomai tikrina, nes yra mum kai kurie klientai išreiškia nepasitenkinimą, kad mes būtent įforminam juos tuo greituoju būdu, ir reiškia, jie dėl to buvo papildomai ant sienos patikrinti Baltarusijos muitinės ir dėl to jie patyrė nuostolių. Ir dėl to mes nustojam forminti visus greituoju būdu, kad kiti klientai jokių būdų nepatirtų nuostolių susijusių su Baltarusijos muitinė. Ir dauguma klientų atsisakė su mumis dirbti, pradėjo kristi pardavimai, vien tik dėl to, kad mes, kai jie ateina ir sako, hebra, būkit geri, mane greituoju būdu, man reikia greitai. Tai mes atsisakėm juos forminti tuo greituoju būdu, nes sakom, tu turėsi problemų. Nu ir dar tas turėsim problemų. Ir kai aš dabar bandau perkalbėti pardavėjus, kad mes turim grįžti į tą greitąjį forminimą, jie sako, ne, mes turėsim problemų. Tai aš sakau, davai pabandom. Nu iš tikrųjų, davai pasileidžiam 3 klientus eksperimentui, su jais glaudžiai bendradarbiaujam, kalbamės ir pažiūrėsim, ar jie turi problemų, ar jie tiesiog buvo kažkokia tai miskomunikacija. Nu, žodžiu, tokia diena. Labai viskas paprastai, nesudėtingai, pasėdėjau klientų aptarnavimo skyriui, paklausiau, kaip dirba, šiek tiek stengiausi padėti maksimaliai, tam kad sakant, pajausti tą vėl ritmą ir grįžti į skonį tų tokių elementarių užduočių, kurios darydavau pats anksčiau ir jau buvau seniausiai pamiršęs, kaip tą reikia daryti. Tai vėl smagu grįžti į pradžią, faina buvo savaitė, ačiū, kad žiūrėjot, tikiuosi, jinai bus jums naudinga. Ir jūs kažką galėsit pasiimti savo ir pritaikyti savo gyvenime. Tai čia buvo Jurgis Adomavičius. Iki kito karto. Iki.